Kai namai pakvimpa apelsinais, o parduotuvėse jau matosi visur prikrauta aguonų, viskas aišku, švenčių metas. Visus tos dalykus sujungus ir pagardinus dar keliais puikiais ingredientais gausim patį tikriausią šventinį aguonų pyragą. Super skanų ir tinkanti bet kokių švenčių stalui. Kaip pasigaminti šitą gardumyną? Pasižiūrim. Maistas nėra tik maistas. Tai atradimai, tai patirtis, tai šventė. Gardus maistas gimsta iš meilės, nes jūs nusipelnote geriausio. Mums gaminti yra šventė. Aguonų pyragą, žinoma, reikėtų pradėti nuo pačių aguonų paruošimo. 300 gramų aguonų reikėtų užpilti tikrai dideliu kiekiu verdančio vandens. Jos išbrinksta, panaikina visą tą kartumą, nemalonų kvapą, bet tą reikėtų padaryti iš vakaro. Taigi, užmerkus aguonas, paskui jas nusausinam, kuo labiau nusausinam, nes reikės sumalt arba susmulkint štai tokiu prietaisu. Taigi sumalam, kad pradėtų išsiskirinėti tas vadinamas aguonų pienas. Paruošus aguonas, visas kitas pyrago paruošimas užtruks tikrai neilgai, todėl pats laikas įsijungti orkaitę. Taigi 175 laipsniai ir ventiliatoriaus funkcija. Šis pyragas visiškai be kvietinių miltų ir dažniausiai pyragai be kvietinių miltų turi savo sudėtyje nemažai kiaušinių. Taigi reikės 7, žinoma, tik laisvai laikomų vištų kiaušinių, tačiau reikės atskirti trynį ir baltymą. Kadangi pirmiausia reikia išplakti trynius su cukrumi, tai į katiliuką sudedu trynius. Kad kiaušiniai geriau išsiplaktų su cukrumi ir šiaip visi ingredientai susijungtų kuo geriau, naudokite jau kambario temperatūros sudedamąsias dalis. Jeigu dedant trynį įsideda kažkiek baltymo, jokių problemų. Žymiai svarbiau, kad į baltymą nepapultų nei lašelio trynių. Toliau 200 gramų cukraus. Pyragams aš dažniausiai renkuosi rudą cukrų arba muskovado cukrų, būtent dėl intensyvesnio, tokio, galima sakyti, karamelinio skonio. Ir plaku, kol masė pasidaro tokia labai puri, šviesi ir praktiškai kaip tirštas kremas. Išplakus štai tokį gogol-mogol, dedame kitus ingredientus. Tai yra aguonas, migdolų miltus ir apelsinų žievelė. Anksčiau paruošta aguonos, jų čia tikrai labai daug, bet bus labai gardu. Migdolų miltų reikia 2 stiklinių arba 200 gramų. Ir turiu 3 apelsinus, tai pradžiai panaudosiu 2 apelsinų žievelę. Tarkuodami apelsino žievelę, nepamirškite nuimti tik patį viršutinį odelės sluoksnį, kad neliktų kartumo. O jeigu norite, kad išsiskirtų dar daugiau eterinių aliejų, prieš tai apelsiną nuliekite verdančiu vandeniu. Kai namuose pakvimpa apelsinais, tai ženklas, kad tikrai švenčių metas. Dabar viską išmaišau, nereikia kažkaip plakti, intensyviai maišyti, tiesiog kol išsimaišo iki vientisos masės konsistencijos ir trumpam reikės masę išimti į atskirą dubenį, dėl to, kad bus laikas išsiplakti baltymą. Naudosiu tų pačių 7 kiaušinių baltymus, visus baltymus, ir kad išsiplaktų stabiliau, žiupsnelis druskos ir maždaug šaukštas cukraus. Plakti reikėtų iki standžių putų. Dabar baltymą atsargiai per kokius 2 kartus įvedu į anksčiau paruoštą masę. Jeigu iškart plaktą baltymą, didelį jo kiekį dėsiu į masę ir maišysiu, didžioji jo dalis tiesiog sukris. Taigi, pirmiausia, paimu nedidelį kiekį, išmaišau, kad aguonų masė taptų skystesnė.
Ir tuomet dedu per 2 kartus didesnį kiekį baltymų, permaišau ir tuomet visa masė lieka puri. Masė paruošta, beliko forma. Paruošti formą reikėtų taip. Sviestinio popieriaus čia reikės. Truputėlį patepu aliejumi, tik tais tam, kad lengviau priliptų sviestinis popierius. Ir tuomet labai paprastai tiesiog įspaudžiu į vidų. Ir masė keliauja į paruoštą kepimui formą. Kepimui paruoštas pyragas keliauja į jau įkaitusią orkaitę ir keps 45–50 minučių. Po 45 minučių tiesiog su mediniu pagaliuku įsmeikit ir jeigu tešla nebelimpa prie jo, galima traukti. Pyragui likus kepti maždaug 10 minučių yra pats laikas pasiruošti saldų apelsininį užpilą, kadangi tik išėmus pyragą, kol jis dar karštas, reikės užpilti. O šį užpilą pasidaryti yra labai paprasta. Turiu vieną indelį kondensuoto pieno, tai yra maždaug 400 gramų. Iki šiol negaliu suprasti, kodėl tie indeliai yra po 397 gramus, kodėl negali dadėti 3 gramų, ir vieno apelsino žievelės. Įdedu apelsino žievelę ir užkaitinu kondensuotą pieną. Kvepia gardžiai, bet to įkvėpės dar gardžiau. Pasiimu pagaliuką, prieš pildamą sirupą padarau kuo daugiau tokių mažų skylučių, kad būtų kaip sirupui įsigerti kuo giliau. Ir visą tą reikia daryti, kol dar pyragas karštas. Pyragas paruoštas, bet valgyti dar negalima. Taigi reikėtų palaukti, kol šitas sirupas susigers, kol pyragas atvės, o tada pjaunam ir ragaujam. Tikrai žinau, kad šitas pyragas patiks visiems, o ypatingai susirinkus šeimai, draugams, švenčių metu, tai bus tikras gardumėlis. Kaip paruošti šios dienos receptus, kaip visada sužinosite užsukę į gardugardu.lt. Nepamirškite mūsų aplankyti socialiniuose tinkluose, nepamirškite mūsų aplankyti fizinėse parduotuvėse, prekybos centre Panorama bei Pašilaičiai. Kaip visada labai norėčiau padėkoti mūsų rėmėjams, Electrolux bei Kėdainių konservų fabrikui, o su jumis pasimatysime jau prieš pat šventes kitą šeštadienį per TV3. Iki!